Investavimas iš tiesų nėra toks sudėtingas, kaip daugeliui atrodo pirmą kartą atkeliavus į šitą temą, bet didelis bet ekrane. Vis dėlto kartais gali būti daug paprasčiau suvokti apskritai visą investavimo konceptą, pagrindinę idėją, kodėl mes turim tą padaryti, kodėl tai yra gerai, kodėl tai padės mums ateityje jaustis finansiškai stabiliau, ramiau, geriau ir galbūt netgi pasigreitinti ir pasiartinti savo tą finansinę laisvę, nelaukiant pensijos ar ne, ir tiesiog leis prisimti daugiau gyvenimo malonumų, atlaisvinant savo laiką. Bet kaip ir visur yra bet, ar ne? Visa šitą koncepciją ir pagrindinė investavimo idėja, aš tikrai tikiu, kad daugeliu yra visiškai paprasta, aiškiai savaime suprantama ir vis dėlto milžiniškas kiekis žmonių vis dar nėra žengę to pirmojo savo žingsnio ir iš tikrųjų padarė pirmosios savo investicijos, nepaisant to, kad sutinka su visais teiginiais, kad investavimas padės padidinti pinigų vertę, apsaugoti mus nuo infliacijos, ar ne, ir dar daug kitų naudų. Esminis akcentas, ar ne? Tai kodėl taip yra sunku padaryti tą pirmąjį vis dėlto žingsnį, nukeliauti, atsidaryti vertybinių popierių brokerio sąskaitą ir padaryti tą pirmąją investiciją, kad ir tai būtų nedidelė suma, ne? Tiek daug atrodo yra to neaiškumo aplinkoje, kad vis dėlto žmonės domisi, beprotiškai daug laiko domisi, kiti net kelis metus domisi ir vis tiek nieko nepadaro. Tai šiandien šitam video pasidalinsiu šiek tiek savo pačios idėjomis ir mintimis, su kuriom susidūriau per paskutinius kelis metus, kiek tekę yra bendrauti su žmonėm, kurie nori pradėti investuoti, kurie nedrįsta, kuriems kyla patys įvairiausi klausimai. Noriu tiesiog parodyti kelis momentus, kuriuos gali kiekvienas ir kiekviena pritaikyti savo asmeniniai situacijai, nes vis dėlto žmonės nepradeda investuoti būtent dėl to neaiškumo ir dėl to, kad neatranda sau tinkamiausios strategijos. Tai šiandien video apie tą pirmąją investiciją ir kaip ją atsirinkti, atsižvelgiant į tavo asmeninę gyvenimo situaciją. Jeigu tau tokios temos tinka ir patinka, labai kviečiu spausti prenumeravimo mygtuką apačioje, nes man tai parodo, kad tokios temos yra aktualios, įdomios, taip pat labai kviečiu diskutuoti ir bendrauti ir palikti klausimus komentaruose, nes kiekvieną iš jų atsakau pati. Tai jūsų laikai, jūsų prenumeratos parodo man, kad tai, ką darau, yra naudinga ir reikalinga. O čia aš dalinuosi savo asmeninę praktiką ir visomis tomis mintimis ir žiniomis ir klaidomis, kurias aš būčiau pati norėjusi žinoti prieš daugiau kaip 4 metus, kai iš tikrųjų žengiau tą nedrąsų ir baisų žingsnį atlikti pirmąją investiciją. Mano pagrindinė idėja, kurią noriu pasidalinti, tai, kad esu tikra, kad didžioji dalis žmonių, kurie domisi investavimu, yra girdėję apie pasyvų indeksinį investavimą. Pasyviai indeksą sekančio fondo atsirinkimas ir investavimas į tokį pasirinkimą yra kaip, viena iš tokių strategijų, kurios yra nuolatos linksniuojamos ir finansų knygose, ar ne, ir tose pačiuose įvairiausių finansų influencerių kanaluose, jeigu mes žiūrėsim į užsienio pasirinkimus, į tos pačius lietuviškus pasirinkimus, ir aš pati naudojusi šitą strategiją investuodama. Tai esu tikra, kad tikrai daugelis žinot, ar ne? Indeksas tai yra pasaulinių kompanijų, geriausių kompanijų, regionų, sektorių sąrašas, kuris kinta, ar ne, natūraliai esant tam tikroms situacijoms ar pokyčiams pasaulyje. Šiuo metu, ar ne, yra tokie indeksai kaip S&P 500, tai yra galingiausios, didžiausios Amerikos kompanijos. Kai kažkurios kompanijos iš to 500-ko nebėra tokios didelės, pradeda mažėti, neperforminti ir jų finansinės ataskaitos nebetenkina indekso patekimo kriterijų, tai tada kita kompanija ten ateina ir tai yra kaip gyvas organizmas. Tai čia vienas iš pavyzdžių, ar ne, S&P 500 indeksas. Toliau gali būti MSCI World indeksas, tai yra 23 išsivysčiusių pasaulio šalių indeksas, kur mes turim 23 šalių geriausios kompanijas jau kažkokiam sąraše ir mes galim rinktis ETF-ą, biržoje kotiruojamą fondą, kaip instrumentą, kurio investavimo strategija yra sekti tik tai šitą viso pasaulio išsivysčiusių šalių indeksą. Toliau gali būti FTSE
All World pasirinkimas. Tai yra daug platesnis ir dar labiau diversifikuotas indeksas, kur mes turim ir išsivyščiusias, ir besivystančias šalis. Tai indeksų jų tikrai yra daug ir įvairių, galima jo žiūrėti per įvairiausius pjūvius, per sektorinius tam tikrus indeksus, pavyzdžiui, kad ir Nasdaqo 100 ar tiesiog technologinių kompanijų indeksas. Gali būti ir Vokietijos indeksas, tai yra DAX 40, Eurostoxx indeksas ir panašiai. Tai ta prasme, jeigu mes atsirinkam man tinkamiausią ir priimtiniausią indeksą ir aš tada turiu nukeliauti ir susirasti tą indeksą sekantį pasyviai valdomą fondą ir atsirinkti jį pagal savo kriterijus. Tai kaip atsirinkti ETF fondą pagal tam tikrus kriterijus, esu dalinusis daugiau pas save kanale, tai tiesiog kviečiu užsukti ir pasižvalgyti. O jeigu tu matai prasmę atnaujinti būtent tokį video ir pasidalinti praktiką, tai tiesiog palik komentarą apačioje ir jeigu susilauks laikų, tai tikrai be problemų padarysiu tokį video, nes manau, kad nuolatos informaciją atnaujinti taip pat yra reikalinga. Tai dabar esame tarsi žinom, ar ne? Man reikia fondo, kuris sektų tam tikrą indeksą. Tada, ar aš noriu akumuliuojančio, ar aš noriu pasyvias pajamas išmokančio? Ar man priimtina tik tais Amerikos rizika, jeigu renkuosi S&P 500, ar man reikia viso pasaulio pasirinkimo, bet galbūt čia bus per mažai rizikos, ar ne? Tai pa žmonės sukasi tos pačios įvairiausios mintis ir dvejonė, tarsi nėra užtikrintumo, tai ką man čia dabar rinktis. Jeigu tu jau perėjai per visą šitą situaciją, tai kviečiu pakomentuoti, kas būtent tau padėjo žengti tą pirmąjį praktinį žingsnį ir nusipirkti pirmąją investiciją ir ar jinai buvo sėkminga, taip pat pasidalink. Kan labai noriu užakcentuoti, kad net ir ta, tarkim, investavimo į visą pasaulį strategija and chill, kad jinai yra tinkama visiems ir kiekvienam. Tai labai svarbu yra pasakyti, kad ne, viso pasaulio fondo pasirinkimas tikrai nėra tinkamas kiekvienam ar kiekvienai. Kodėl? Todėl, kad esminis dalykas, kaip man prisitaikyti investavimo strategiją, tai aš turiu atsižvelgti tik į savo asmeninę situaciją, tik į savo asmeninės galimybės investuoti į savo investavimo horizontą ir laikotarpį, į savo toleruojamą riziką, galima paskirti pinigų sumą ir en kitų dalykų, savo įsipareigojimus, ar ne? Aš turiu kreditų, lizingų, aš turiu vaikų, aš turiu rezervą, aš neturiu rezervą, ar ne? Kuriam laikui investuosiu, kokie numatomi kiti ilgalaikiai mano didesni pirkiniai. Visus šitus dalykus reikia įsivertinti, dėl to viena strategija negali būti universali visiems ir kiekvienam. Ir netgi tokie terminai kaip VUA and chill, VWC and chill, jie tikrai egzistuoja, tam pačiam Reddit'e egzistuoja, ar ne? Tikrai ne kartą buvo ir mano pačios paminėti. Ir nuolat akcentuoju, kad tai nėra strategija, kuri yra tinkama visiems ir kiekvienam. Tai aš šiaip galvoju, kad tam reikalinga padaryti dar papildomą video ir argumentuoti, kodėl ne kiekvienam. Todėl, kad jeigu mes paimtume labai paprastą pavyzdį, ir ne, paimkim, tarkim, žmogaus visą gyvenimą per kelis pjūvius. Ir aš turiu, tarkim, aš esu 18-25 metų moteris, studentė, kuri galbūt tuo pačiu ir dirba, ar ne, gali prisimti tikrai didesnį riziką, todėl, kad aš turiu labai ilgą investavimo horizontą, tai man galbūt netgi viso pasaulio indekso pasirinkimas, ar ne, per ETF-us gali būti per mažas rizikos ir grąžos santykis bendrai paėmus, todėl kad jeigu aš imu 3600 viso pasaulio kompanijų išsivysčiusių ir besivystančių rinkų, tai galbūt turėdama ilgą investavimo horizontą aš norėčiau ir prisidėti rizikingesnių pasirinkimų, kurie galėtų išnešti mano portfelį kiek daugiau negu kad vidutinė viso pasaulio indekso grąža, kas man turint ilgą laikotarpį į ateitį padės suvaldyti svyravimus, padės dėl jų nepanikuoti, nes aš žinau, kad turiu ne 5 ir ne 10 metų investavimui, bet tarkim 30 metų investavimui. Ir viskas, ar ne? Ir aš tada susidėlioju portfelį su kiek aukštesnė rizika, su kiek didesnė galimybė gauti tą didesnį pelną, vos kad ir 1, 2, 3, 4 procentais, kas per sudėtinių palūkanų efektą gali turėti milžiniškus rezultatus. Pagal tai dėliojuosi, ar ne? Pagal tai, kiek aš tuo pačiu galiu investuoti ir pagal tai, kiek laiko aš planuoju tą daryti. Tai dabar bendrai tam, kad suprasti, jog iš tikrųjų 1, 2, 3 ar 4 procentai papildomai prie bendros rinkos grąžos gali turėti didelę įtaką, noriu pasidalinti skaičiuoklę, tai yra fl.lt puslapyje. Labai kviečiu užsukti, pasižvalgyti ir pasinagrinėti. Tai tiesiog atkeliaujam prie skaičiuoklių pasirinkimo, visiškai nemokami resursai. Jeigu turit komentarų arba ko reikėtų papildomai pridėti, labai lauksiu irgi komentaruose. Tai ateinam prie investavimo skaičiuoklės.
ar ne? Čia yra sudėtinių palūkanų efektą įvertinanti skaičiuoklė. Ir pavyzdžiui, ar ne, aš nuo 18 iki 25, tarkim, galiu investuoti tik tais po 100 eurų per mėnesį. Mano pradinė investicija yra 0 ir aš kiekvieną mėnesį planuoju paskirti po 100 eurų. Tai jeigu aš pasižiūrėsiu tą ilgalaikę grąžą, ar ne, bendrai paėmus viso pasaulio išsivystyčių ir besivystančių rinkų grąžą, tai per paskutinius 22 metus vidutinė grąža yra 9,46%. Nu tai gerai, mes galim vesti ar ne 9%, čia yra 3600 viso pasaulio kompanijų. Tai dabar jeigu aš vesiu 9% bendrai paėmus į skaičiuoklę, remdamasi šitų pasirinkimų, praeities rezultatai negarantuoja ateities mums perspektyvų, bet kažkokį atskaitos tašką turim paimti, ar ne? Tai imu FTSE All World indeksą. Nu ir va, ir aš vedu 9% vidutinę metinę grąžą, tai jokiais būdais nesufleruoja, kad kiekvienais metais mano investicijos augs po 9%, aš galiu turėti ir minusą kelis kartus per 22 metus ir dažniausiai vis dėlto, ką aš matau, tai aš turiu pliusą, ar ne? Tiesiog matau, kada yra worst years, best years, ar ne? Ir man labai svarbu yra įsvertinti tą vidurkį, ar ne? Tai yra vidutinį rezultatą, kokio aš galiu tikėtis. Nu tai dabar pasižiūrim, ar ne? 9% augimas ir pavyzdžiui, aš investuoju, jeigu aš pradedu ten, kad ir 20, nu tai vienareikšmiškai 30 metų aš laisvai turiu, nes jau vien ir praeis 30 metų, kas atrodo beprotiškai ilgas laikotarpis, man bus tik 50. Ir aš investuoju po 100 eurų kiekvieną mėnesį, ką aš savo įneštų turiu tik tais 36 tūkstančius. Bendra uždirbta mano investicijų grąža būtent dėl sudėtinių palūkanų yra 149. Čia yra, jeigu aš purely pasirenku tik tais viso pasaulio tą indeksą, ar ne, labai plačiai diversifikuotą indeksą ir fondą, kuris seka būtent tą indeksą. Tai dabar, jeigu aš sakau, kad mane šitą riziką tenkina, bet aš noriu prisidėti rizikingesnių aktyvų ir kažkokią dalį savo portfelio formuoju su rizikingesniais pasirinkimais, su idėja, kad jie man eigoje atneš didesnę grąžą ir didesnį rezultatą, arba su idėja, kad jeigu ir neatneš to rezultato, aš per daug su savo investicijom nenukentėsiu sudegus tam satelitui. Tai dabar, jeigu aš galiu išpešti 12% metinę grąžą, nieko nekeičiant, investuoju ar ne po tą patį 100 eurų, 30 metų ir jau turiu tik 3% didesnę vidutinę grąžą. Pasižiūrėkit, koks rezultatas. Iš papildomų įnašų aš nieko daugiau neturiu, nes 36 įnešu, bet bendra uždirbta mano investicijų grąža tik dėl tų papildomų 3% prisimtos didesnės rizikos jau yra 313 tūkstančių. Tai koks yra skirtumas, ar ne? 147 tūkstančiai arba 313. Nu tai praktiškai yra dvigubai daugiau mano pinigai uždirba vien dėl to, kad aš sugebėjau savo investicijos uždirbti tik 3% daugiau. Ką noriu pasakyti, ar ne, kad jaunas žmogus jisai iš tiesų gali prisijimti, turėtų galėti prisijimti ir didesnę riziką, ar ne, ir tą ilgesnį horizontą ir su tuo suvaldyti visas rizikas ir sviravimus būtent su turimu laiku, kuris yra mūsų draugas. Aišku, tikrai nesakau, kad kiekvienas 18 metais, 20 metais ar 22 metų žmogus turėtų siekti kuo aukštesnės ir didesnės grąžos, nes viskam yra ribos. Ir kiekvienas mes turim tam tikrus emocinius niuansus, ar ne, ir galbūt tu visiškai netoleruoji tos rizikos ir tau visiškai pilnai tinka 9% grąžos, and that's okay. Mano akimis yra labai svarbu gebėti savo asmeniškai atsakyti, pamedituoti su tomis idėjomis, su tais portfeliais, su tais sviravimais, kuriuos aš noriu pasirinkti ir iš tikrųjų pamėginti įsivaizduoti save įvairiausiose situacijose, jeigu mano portfelis pakrito, jeigu mano portfelis neperformina, ar ne, arba jeigu mano portfeliui prisireikia papildomų pakeitimų dėl padarytų kažkokių tais klaidų. Mano paminėtas ar ne pasirinkimas, tas FTSE All World, ar ne, tai yra, kaip ir minėjau, visas pasaulis. Dabar, jeigu aš noriu prisidėti kažką rizikingiau ir jeigu aš suprantu, kas yra kriptovaliutos, ar ne, tai galbūt aš norėsiu turėti savo portfelyje tam tikrą bitkoino dalį per ETNus, ar ne, Exchange Traded Notes arba ETP, Exchange Traded Products, tai yra biržoje kotiruojami produktai, kuriuos aš galiu susirasti per savo vertybinių popierių sąskaitą ir tarkim kažkokią dalį ar ne to prisidėti savo portfelį su idėja, kad tai man duos papildomo augimo. Galbūt aš noriu prisidėti ar ne kažkokių ne Amerikos pasirinkimų, o galbūt mane visiškai tenkina ar ne tas visas pasaulis and chill. Ir dabar paimkim kitą pjūvį ar ne ir kitą žmonių grupę. Tai jeigu aš pavyzdžiui esu mama, turiu
turiu vaikų, turiu atsakomybę, turiu kreditų, leasingų ar ne ir N kitų dalykų. Ir galbūt aš net nenoriu laukti 10 ar 20 metų, kol aš pamatysiu iš tikrųjų, kad mano pinigai jau dirba ir pamatysiu tą apčiuopiamą grąžą. Ir aš esu iš tų nekantrių, kuriai reikia pasyvių pajamų čia ir dabar pamatyti kuo greičiau, tam, kad aš įrodyčiau savo, kad investavimas vis dėlto veikia, nes nepaisant to, kad mentaliai ar ne, aš suprantu, kad investavimas veikia, nes daug kas dalinasi, pasakoja, rodo rezultatus ir panašiai, bet man trūksta kažkokio vidinio ryžto, kad aš irgi žengčiau tą žingsnį, kad ir su savo turimu 100 ar 200 eurų. Ką aš galiu padaryti, ar ne? Galiu pasirinkti pasyvių pajamų fondą kaip vieną iš variantų parodyti savo per ateinančius 3 mėnesius žengus jau labai konkretų žingsnį, kad investavimas veikia ir atneša grąžą. Keletas iš tokių variantų, ar ne, kurios noriu parodyti, galit pasianalizuoti ir privalot pasianalizuoti, jeigu norit pradėti juos investuoti, tiesiog užsukat į Just ETF puslapį. Ir pavyzdžiui, mano pačios asmeninis pasirinkimas būtent yra JP Morgan banko covered call strategija veikiantis pasyvios pajamas generuojantis pasirinkimas yra JPQ. Aš jį tiesiog atidarau kaip vieną iš variantų, jokiais būdais ne rekomendacija ar ne patarimas. Aš galiu įsivesti in comparison, ar ne, yra JGPI, kitas to pačio valdytojo pasirinkimas ir dar vienas yra JEPI. Tai jie tiesiog seka skirtingus indeksus ir ant jų veikiantis covered callai generuoja investuotojų pasyvias pajamas. Tai pavyzdžiui, jeigu aš atidarysiu Open Detailed Comparison, ar ne, aš matau, kad šitie fondai, jie turi ir augimą, tam tikra, ar ne, tikrai ne maksimalų augimą, nes jų tikslas yra išmokėti pasyvias pajamas. Kaip man žinoti, ar jie išmoka pasyvias pajamas, tai aš tiesiog nukeliauju ir pasižiūriu į distribution policy, ar ne? Distributing. Turėkit mintyje, kad tai yra aktyviai valdomi fondai, vadinasi, jų turto valdymo mokestis bus kiek didesnis negu pasyviai valdomų pasirinkimų, ar ne? Atkreipiu dėmesį į šitą variantą, bet mano akimis tai gali būti tikrai puikus pasirinkimas, pasyvios pajamas išmokantis fondas tam, kad aš parodyčiau savo, kad investavimas veikia ir tam, kad man nereikia laukti tada 10 ar 20 metų, kad jau pamatyčiau, kad sudėtinės palūkanos, ar ne, yra įdarbintos ir iš tikrųjų generuoja grąžą ir rezultatą per augimą. Ir kadangi dabar, aišku, turim tą investicinės sąskaitos režimą, tai jeigu tu nusprendi juo naudotis, ar ne, galbūt tai ir nebus pats geriausias finansiškai pasirinkimas, bet tai bus žingsnis į priekį. Ir tai, kad tu šiandien ar kelis ateinančius mėnesius investuoti į pasyvias pajamas mokantį pasirinkimą, kol pas tave pasikeis ar ne, galbūt tam tikras požiūris apskritai investavimą ir įrodysi savo, kad investavimas veikia, tai mano akimis čia yra tiesiog pamoka, kuri yra tikrai verta ir reikalinga, nes išmoksi ir paspausti, ir atsirinkti, ir pamatysi, kaip tie dividendai sugrįžta į sąskaitą, bus ramu ir galiausiai galbūt nuspręsi keliauti į augimo aktyvus tam, kad sutaupytum mokestinę dalį ir išnaudotum investicinės sąskaitos režimą. Bendrai paėmus, man asmeniškai pasyvių pajamų investavimo strategija veikia, tinka ir aš ją kol kas vis dar išnaudoju. Tuo pačiu, jeigu aš užsuksiu į fl.lt ar ne, prie skaičiuoklių pasirinkimo, bendrai, kad suprastumėt, kad vis dėlto, jeigu aš investuoju tik po 100 eurų per mėnesį, aš pasyviom pajamom didelių sumų negausiu. Gerai, paimkim, jeigu aš metus laiko investuoju po 100 eurų, ką aš turiu 1200 ar net, tarkim, tam pačiam pasyvias pajamas išmokančiam fonde ir pasižiūrėkim dabar į jų grąžą, šiek tiek žemyn pakeliausiu, koks yra tas jų dividendinis pelningumas. Current dividend yield, ar ne? Tai vienas moka 9,33, kitas 7,5, ir kitas irgi 7,5, ar ne? Tai jeigu aš paimsiu didesnį skaičių ir įvesiu 9 į skaičiuoklę, kad aš į investicijas pasidedu 1200, į tą fondą, ar ne? Ir tikiuosi gauti 9% vidutinį tą pasyvių pajamų pelningumą, atsiskaičiuoju mokesčius, tai aš per mėnesį gausiu ten kelis eurus, ar ne? Tai realiai 2 amerikanų išeina tikriausiai. Vis dėlto tai yra ne apie sumą, tai yra apie įrodymą savo, kad investavimas veikia. Tai gerai, jeigu aš savo atsakiau, aš noriu pasyvių pajamų ar aš noriu augimo, nes tikrai kartais reikia žmogui pamatyti ar turėti tą kažkokį apčiuopiamą rezultatą, kad pasyvios pajamos jos gali atkeliauti iš investavimo ir tada mes įrodom ir keičiam strategiją ir einam į tą augimą, ar ne, kur iš tikrųjų galim pamatyti ir pinigų augimą, bet jau nebeturėti dvejonės, kad galbūt investavimas ne visai iki galo man vis dar suprantamas. Ir tada galim imti ir kitą pjūvį ir čia tikriausiai labai daug žmogaus gyvenimo etapų galima apimti,
Bet esmė, ką aš noriu pasakyti, kad kiekvienoje gyvenimo situacijoje yra labai svarbu išsigryninti tai, kuri investavimo strategija yra man tinkamiausia ir su kuria aš galėsiu važiuoti ateinančius 10, 20 ar 30 metų pagal savo pasirinkimus. Nes, pavyzdžiui, jeigu tau yra 50 ar ne ir tu nori pradėti investuoti iki šiol, to nedaryti iki investavimų ir nori, tarkim, net ir didesnį sumą, galbūt darbinti ir leisti jai augti tuo metu, kai dirbi savo mėgiamą darbą, tau galbūt tokiu atveju nebūtinai bus tinkamas net ir tas pats viso pasaulio indekso pasirinkimas ir galvos nesukimas, nes viskas priklauso nuo horizonto ir nuo rizikos pojūčio ir nuo tos rizikos tolerancijos. Tai variantas, jeigu tau yra 50 plus, ar ne, ten 55, galbūt net 60, ar ne, tai yra tokie variantai kaip low volatility fondai, kurie seka low volatility indeksą, kurio esmė, kaip ir sakiau, indeksai gali būti ar nesudaromi pagal įvairiausius pjūvius, tai low volatility indekso esmė yra ta, kad į jį atrenkamos visos kompanijos, kurios svyruoja daug mažiau negu bendrai paėmus visa rinka. Vieni iš tokių pasirinkimų gali būti, jeigu mes tiesiog ateisime į Just ETF puslapį, vėl tas pats puslapis, kur visiškai fantastinis nemokamas resursas ir aš vedu low volatility ir matau, kad ar ne yra low volatility ETFs in comparison. Tai būtent biržoje kotiruojami fondai, kurie seka šitą indeksą. Iš viso yra 6 indeksai on low volatility factor, kurie vertina būtent šitą kaip pagrindinį kriterijų, čia aš matau turto valdymą, ir iš viso yra 9 fondai. Tai dabar pasižiūrėkime, ar ne, į kelis variantus. Ir aš, pavyzdžiui, matau iShares low volatility pasirinkimas, Xtrackers low volatility pasirinkimas, ar ne, ir yra dar visi kiti. Tai čia galima pasižvalgyti pagal, ar ne, tai, kas mums yra aktualu. Distributing, accumulating, bet jeigu aš valgausiu į augimo pasirinkimus ir vis dėlto nenoriu susidurti su itin dideliais svyravimais, nes nežinau, kaip reaguosiu, ar ne, tai vienas iš variantų. Dabar pasižiūrim, kaip jisai atrodo, būtent šitas low volatility pasirinkimas. Šitas ar kitas, ar ne, dabar yra Xtrackers atidarytas. Tai iš viso holdings, kiek kompanijų pakliūna į šitą fondą, yra 280, jeigu iShares žiūrėsiu 281, ar ne, jie realistiškai ir Xtrackers yra iShares seka visiškai tą patį indeksą, World Minimum Volatility ir World Minimum Volatility, ar ne, tai praktiškai tas pats sviestas tik tais kitam pakelyje. Ir aišku, žiūrim į kainą, 1,41 kainuoja pinigą, kita 62, tai irgi labai panašiai. Tai dabar, jeigu aš noriu pasižiūrėti, ar ne, jo tą volatilumą, čia be abejo dar yra top 10 kompanijų, kurios čia pakliūna, matau, kad 62% yra JAV, vėliau yra Japonija, Kanada, Šveicarija ir kiti pasirinkimai, čia taip pat yra ir sektorių ar ne pasiskirstimas tam tikras, ir čia 10 pagrindinių didžiausią dalį užimančių kompanijų. Ir aš galiu pasižiūrėti, ar ne, kiek per paskutinį, tarkim, penkmetį jisai buvo susvyravęs, tai yra minus praktiškai 12%, kas tikrai yra nedaug. Aišku, jeigu imsi maximum drawdown, nuo tada, kai jisai buvo įkurtas, yra minus 29%. Čia jau tikrai nemažai, bet jeigu mes pasilyginsim, pavyzdžiui, su Nasdaq'o 100 kitų indeksų, ar ne, ir galim pasižiūrėti bendrai svyravimą ir koks yra tas skirtumas, o šitą užeisim į iShares Nasdaq 100 ir atidarysiu Open Detail Comparison. Tai vienas yra nedaug svyruojantis arba bent jau besikoncentruojantis į mažiau svyruojančias kompanijas, o kitas tai yra labai daug į technologijas koncentruotas indeksas su 100 didžiausių Nasdaq biržoje kotiruojamų kompanijų. Be finansų sektoriaus. Be abejo, Nasdaq'as turės ir didesnį augimą, ar ne, bet turės ir didesnį svyravimą. Tai vat, kai mums yra ten 50 plus 55 ir panašiai, ar ne, aš jau noriu būti šiek tiek emociškai ramiau su savo pinigais ir su tuo per gyvenimą sukauptų ir uždirbtų kapitalų. Aš galbūt nenorėčiau matyti milžiniškų svyravimų ir dėl to šiek tiek augoju grąžos elementą, bet noriu investuoti ir aplenkti infliaciją ir renkuosi mažiau svyruojančius aktyvus. Tai jeigu aš pažiūriu į rizikos pasirinkimą, tai dabar čia yra svarbus akcentas, ar ne? Maximum drawdown since inception, kaip aš matau, ar ne, per tą ilgą įkūrimo laiką yra labai panašus pasirinkimas, bet jeigu aš imu per paskutinius metus, koks buvo krytis, ar ne, tai Nasdaq'as turėjo minus 11%, minimum volatility turėjo minus 5. Jeigu aš žiūriu 3 metų laikotarpį, ar ne, tai čia yra 26 ir čia yra 11, praktiškai per pusę. Per paskutinius 5 metus minus 31 ir minus 11, čia jau milžiniškas skirtumas. Tai dabar, kada jie buvo įkurti, ar ne, tai irgi turi didelės įtakos tai galutiniai eilutei,
kada jie buvo įkurti, per JustETF tikrai galima pasitikrinti ir pamatyti šitą variantą. Tai vienas iš fondų, ar ne, buvo įkurtas 2010, tą aš kurį paėmiau, kitas 2014. Tai dabar tiesiog įsivertinkit, ar ne, be abejo, su investavimu taip yra, kad jeigu jūs norite grąžos, jūs rizikuojate pamatyti tam tikrą nerealizuotą nuostolį savo investicijos ir tiesiog su tuo reikėtų susitaikyti, priimti, išbūti ir nesupanikuoti. Ką noriu pasakyti su visu šitu video, kad vis dėlto tų asmeninės situacijos dedamųjų yra tiek daug, kad niekas niekada nepasakys tau, kuri investicija tau tinka labiausiai ir tiks labiausiai ilguoju laikotarpiu. Ir aš labai puikiai suprantu, kad kartais tikrai norisi tiesiog pasakyti shut up and take my money and tell me what to do. Nes visi mes esam suaugę, bet labai fainai, jeigu kas nors ateitų ir pasakytų, kada ką reikia padaryti. Aišku, taip nebūna ir kartais tai gali būti netgi prastesnis pasirinkimas. Tai tiesiog labai svarbu yra pažinti save, žinoti, ko aš noriu, paimti ar ne, ten tą patį lapelį, paimti tušinuką ir susirašyti, kas man yra svarbu, kiek laiko aš investuoju, ko aš tikiuosi, po kiek aš galėsiu įdėti kiekvieną mėnesį ir visus šitus kriterijus. Ir tik tada išsirinkti tą pasyviai indeksą sekantį fondą. Išsirinkti indeksą ir tada išsirenkam ar ne fondą. Tam puikiai pasitarnauja JustETF puslapis. Ir visus šitus dalykus tikrai galima pasidaryti savarankiškai ir nemokamai. Tik tais aš labai puikiai suprantu, kad turim tą savo labai brangų ir patį vertingiausią resursą laiką, ar ne, ir tikrai ne kiekvienas turi laiko prasižiūrėti tūkstančius YouTube video lietuviškų, nelietuviškų, angliškų, europietiškų, ar ne, tam, kad galiausiai išsigrynintume tą strategiją, nes dėl to žmonės ir užtrunka tam procesui kelis metus, kol jau atsirenka ir viską atrodo susižino, nes kažkurio momentu vis tiek atsiduriam tą analizės paralyžiui. Tai yra vienas variantas, kuris gali tau padėti greičiau priimti sprendimą ir greičiau pagaliau turėti savo pirmąjį portfelio aktyvą. Tai vienas iš variantų yra mokamas, jeigu tu iš tų, kur sakai, shut up and take my money, ir nori tiesiog optimizuoti ir sutaupyti savo laiką tam, kad pagaliau priimtum sprendimą, tai mes turim pasileidę pagaliau savo vaikutį, tai yra savo investavimo kursą. Investavimo realistiškai visą pradžiamokslį tiem, kas jaučiasi neužtikrinti, pradėti, kaip valdyti emocijas, kaip susidėlioti tą savo asmeninę strategiją per visus šitus pjūvius, kuriuos aš pati paminėjau, kaip atsirinkti geriausią fondą, kokie yra kriterijai, kurie yra svarbus renkantis fondą, kokia yra ta psichologija ir kaip išbūti visus sviravimus. Net jeigu tau yra 50, pradedi investuoti į minimum volatility fondą ir jisai susvyruoja minus 29%, ar ne, su visų tavo kapitalu ir tave apima panika, kaip elgtis tokiose situacijose. Visa tai ir dar daugiau yra būtent mūsų kurse. Tai jeigu tai yra ta ženklas, kurio tu laukiai tam, kad gautum labai greitą procesą iki savo pirmos investicijos, tai tiesiog užsuk pas mus Financial Lithuanians puslapyje arba spausk štai šitą QR koduką, arba apačioje po mano video aprašymu rasi nuorodą į mūsų kursus. Tikrai variantų, kaip juos susirasti ir kaip iki jų nukeliauti, yra jau daugiau negu reikia. Tai jeigu tik tu jauti, kad tau reikia, kad tu nori greičiau nukeliauti iki pirmos investicijos ir pagaliau pasidėti visą tą emocinį foną, ar ne, kuris apima tave pradėjus galvoti apie investavimą, kol dar nepriėmei sprendimų, tai tiesiog klik, pay, do it ir viskas. Ir pamiršk ir leisk savo pinigams dirbti. Tai dabar kaip susirasti mūsų puslapyje? Keliaujam į financiallithuanians.lt puslapį arba fl.lt ir tai čia turim naują pasirinkimą, tai yra investavimo mokymai, spaudžiu investavimo mokymai ir tikrai turim nemažą dalį jau pradėjusių prisijungusių žmonių, tai labai kviečiu jungtis, jeigu tau tai yra aktualu ir tu vertini ir brangini savo laiką. Spausti gauti prieigą prie kurso, įsigysi, pradėsi, labai lauksim atsiliepimų, komentarų, ką galėtume padaryti geriau, ko pritrūko, ko buvo per daug. Labai kviečiu dalyvauti, kurkime kartu ir šitus kursus, kurkime kartu ir bendruomenę ir pagaliau leiskim savo pinigam dirbti be dvejonių ir be baimės. Tai kol kas ačiū tau, kad žiūrėjai ir tikiuosi šitas video buvo naudingas. Jeigu turi komentarų, labai kviečiu palikti juos apačioje. Jeigu dar neprenumeruoji kanalo, tai spausk čia. Ir jeigu manai, kad šitas video gali būti aktualus tavo pažįstamiems, kviečiu pasidalinti ir padėkim Lietuvos žmonėm būti daugiau finansiškai atsakingiam už savo pačių
ateitį. Ačiū tau už skirtą laiką, dėkui, kad žiūrėjai ir iki.